Labas rytas, 7:30, gegužės 7 dienos rytas. Laipsnių šilumos. Štai čia jaunimas mano. Skraido paukščiai. Pranašauja sinoptikai, kad nuo 10 valandos lis, bent taip jau rodo mano programėlė telefone Oras Online. Taip. Čia jaunimas. Dar balandinės neišvaliau. Eisiu valyti. Noriu pažiūrėti. Ar visi skraido? Aha. Jūs neskraido, taip? Gerai. Štai tiek. Jaunikliukai.
geros dienos visiems. Iki.